bet tai kiek čia jų? Aš neįsivaizduoju, kiek čia jų. Kokie 40 turbūt. Absoliučiai nebailas. Čia ne stirnos. Čia elniai. Aš neįsivaizduoju, iš kur toks tabūnas čia išlinda. Galvau, jau baigėsi, bet dar nesibaigė, dar viena išlinda. Bet tai jiems įdomu atsivo. O toks čia ir gyvenimas žavus. Nu, eikit, eikit, kiek čia galima laukti, jau 2 minutės filmuoju. Nu, labas, labas, labas. Palinksiek, labas ir tau, labas, labas, linkteliai. Na, va, dar išlenda. Aš neįsivaizduoju. Čia masinis tautų kraustymasis. O, tėvelis pasirodė. O, kai kur, gerai būtų, kad man neįbestų čia į langą. Labas. Labas. Labą dieną. Vakaras, teisingai vakaras. Gerai būtų, kad kokią mašiną iš priekio netvarytų. Ne, čia kažkas nerealaus. Čia kažkas nerealaus. Na, jau gal visi važiuoja, stebima. Na, gerai. O dar šluba biški. Nu, kaip su tokiais, va, nesidžiaugti. Na, gerai, daugiau nelauksiu, nes jau neįmanoma. Baigėsi atmintis man.